čia tas 100 fuksų? Ar čia tas 100 fuksų? Pirmasis įstojusiojo iššūkis – pirmakursių stovykla. Ir atstovybės pasistengė, kad pirmakursiai šio įvykio nepamirštų. Šiais metais pirmieji startavo socialinių mokslų ir telekomunikacijų ir elektronikos fakultetų pirmakursiai. Fuksa jaučiasi puikiai, šį rytą šiek tiek užmiegotom akim, bet taip ir turi būti iš ryto. Visi patenkinti, kiek klausėm, viskas labai patiko, tik tai šiandien, kaip visada, atsiranda tokių, kurie nenori įsitraukti į veiklą, bet šiaip, kiek klausėm, visiems labai patiko, susikūrėm grupelės vakar, žaidėm įvairiausius žaidimus. Žaidimai, orientacinės varžybos bei įvairių kitų organizacijų apsilankymai padeda jaunuoliams geriau pažinti vieniems kitus, o taip pat iš arčiau susipažinti su savo universitetu. Mes daug ką nuveikėm, pažindinomės iš pradžių, ieškojom naujų draugų, žaidėm orientacinius įvairių žaidimai, visa kita, smagios vakaronės, nuostabus vakaras su kolektyvu Nemunas, šokiai, pokiai. Nuo ryto iki vakaro buvom užimti, visokios linksmybės, pramogos, labai patiko, labai smagu. Dar norėčiau pabūti ilgiau, bet jau baigėsi stovykla. Pirmakursiams dar teks daug išbandymų, didžiausias iš jų Fuksų krikštynos.